Omadhyanaatimirandasya Gyanandana Shalakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Manobishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamahyam Dadati Svapadantikam Vandeham Shri Guru Shri Yuta Padakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunathan Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sahagana Shri Lalita Vishakanvatamscha He Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopisha Gopika Kanta Radha Kanta Namastate Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshware Vrishabhanu Sutta Devi Pranamami Hari Priye Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Bevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namah Shri Gauranga Nityananda Shri Advaita Chandra Gadadhara Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Taigi mes turim šiandien labai palankę dieną dharmai, dharmos atlikimui švedai. Ir Ramachandra, viešpats Ramachandra yra viena iš viešpatės avatarų. Ir galime paklausti savęs, o kodėlgi viešpats ateina būtent tokiam pavidale. Taip? Kiekvienas pavidalas tam tikrą pamokas tam tikras teikia ir tam tikrus pamokymus duoda. Tai Ramachandra, jisai specifiškai moko, kaip būti gerų valdovų, kaip būti gerų vyrų. Sita moko, kaip būti gerą moterim, kaip būti gerų tėvų ir taip toliau. Ramachandra pagrindė socialinės pareigas, dharma atlikinėja. Mes turim suvokti, kad tai yra treta juga, tai nėra satya juga, bet yra vis tiek jau daugiau negu milijonas metų. Taip? Tai, ką mes čia šnekėsim, reikia suprasti, kad vyko ne prieš 1000 metų ir net ne prieš 100 000 metų. Tai vyko taip senai, kad mes nebegalim atsukti, mes nejuntam tokio laiko kiekio. Dėl to mes ir nepajausim tų įvykių. Kadangi mes nejuntam to laiko kiekio, mes ir negalim pajausti tų įvykių, kurie buvo prieš tokį kiekį. Pagavo mintį. Nes tai yra tiek senai, o tai reiškia, kad tai yra tiek kitaip, nes laikai daro pokytį. Nauji laikai yra nauji, seni laikai yra seni. Mes negalim suprasti, kaip gali išminčių sėdėti 1000 metų vienoj pozai. Ar kas nors yra sėdėjęs 12 valandų vienoj pozai? Nei vienas, ne 12 valandų. Tai jau tais laikais berniukas išsėdėdavo daugiau, paprastas berniukas išsėdėdavo daugiau. Taip, kad mes nebegalim pajausti, kokie buvo kūnai, kokia buvo psichika, kokie buvo santykiai. Ar kas nors eitų mirus vyrui į laužą? Viso gero, nieks nei. Dar gali pasidžiaugti. Ar kas nors eitų, žinai, ten moterį ginti ir iki pat mirties. Irgi vargu. Taip, kad yra labai daug kitokio veiksmo, kitokio
Ar kas matė demonus, kurie, supranti, 100 metrų ar kilometrų aukščio? Mes iš vis jų nematė. Jeigu ten sapne vieną kitą dvaselę pasirodo, tai tokia mūsų ir patirtis. Taip, kad viską, ką mes ten galime skaityti Ramayane, mes sunkiai suprasim. Arba iš vis nesuprasim. Tai gali tik atvert pats Ramachandra ar Harinama, šventas vardas, kažkokią tai dalį gali atvert. Bet visa kita tai yra, tiesiog tiek, kiek tu turi tikėjimo, tiek tu priimi, tiek tu kiek neturi tikėjimo, tiek tu sustoji ir pagarbiai žiūri, žinai. Kažkokios bežionės mėtė akmenis į vandenyną Indijos ir statė tiltus. Ir tie akmenys neskendo, o tos bežionės buvo sąmoningos, tai nebuvo kvailas bežionės, tai buvo įsikūnę pusdieviai. Taip kad čia, sakykime, Ramayana tai yra Alisa stebuklų šalyje, taip pavadinsim. Arba koks Haris Poteris, žinai. Tai mes jau turim ir ta šastra, jinai yra nepakitusi, daugiau mažiau, tikėkimės. Ir mes turime tos vertimus nepilnus, jeigu imsim originalą, ten bus turbūt daugiau. Ir tiek, kiek mes nuoširdžiai atsiduodam, tiek mes ir gaunam apreiškimą tų įvykių. Tai dabar anais metais aš daug pasakojau pačią istoriją, o šiais metais aš biškį kitokiu rakursu skaitysiu temą. Šiais metais aš truputėlį pasidalinsiu, kokias pamokas mes galim iš Ramayanos išmokti, ko Ramayana moka. Tų pamokų yra begalė, bet tiesiog keletą akcentų, kuriuos aš pats savo susirašiau, kurie man atėjo į apmąstymą. Kaip tik vakar dar didelę dalį Ramayanos praskaičiau visą dieną ir užvakar ir prisiminiau daug visokių istorijų ir kažkas tai susikristalizavo ir tom ir pasidalinsiu. Bet pradėti noriu nuo tokios nuo tokios trumpios frazės iš Mundaka Upanišadas. Satyameva džayate, teisingumas laimi. Du žodžiai, tai mes nuo to ir atsispirsim. Labai gražiai posmas, Satyameva džayate, jis žino visi, kas vedinė kultūra domisi, teisingumas laimi. Tai čia yra šastra. Jeigu šiuo metu gal nelaimi Lietuvoje, tai, bet vis tiek ateis laikas laimės. Ar pasaulyje. Tai yra tik laiko faktorius, bet vis tiek teisingumas laimi. Tai va visa Ramos istorija yra tokia, teisingumas laimi. Ir pirma pamoka, kaip pirmas momentas, kuris ateina skaitant Ramayaną, yra tai, kad jeigu Ramachandrai prieš milijonus metų gyvenimas buvo suknistas, tai mum po tiek metų ir Kali Jugoje jisai to labiau natūralu, kad yra suveltas. Ir kai žmonės tikisi, seni laikai, geri laikai, ne? Bet jie nežino, kad senais laikais ir demonai buvo irgi stipresni. Tai, kad pas mus politikai parsidavę po kažkokiem demonam, gali būti, akivaizdu, kad nemažai yra, mums atrodo, kad čia jau yra tikrai blogai. Bet mes paskaitykime šitą Ramayaną ir Mahabharatą ir pamatysim, kaip gali būti blogai. Kada meditavo išminčiai miškuose, į kurį vedė po to Ramą, Višvamitra Munis. Taigi tam miške nebuvo įmanoma ritualą atlikti. Mes tai galim išvažiuoti čia į gamtą, pagieduoti, bet ten negalėjo ir tai yra virš milijonų metų atgal. Maryčia ir Subahu buvo du demonai, Tatakos demonės sūnus. Tai Višvamitra ateina pas karalių Dešaratką ir sako, Dešaratka pamatęs, kokio lygio išminčius atėjo Višvamitra, ojojoj, kaip gerai, žinai, nes išminčius į namus, sėkmė į namus.
Nusilenkimai, dandavatai, plovimai kojų, aračiai, visą mes tą žinom. Ir po to oficialioji dalis baigė ir Dešaratha sako, aš galiu bet kokį tau troškimą pildyti. Nėra problemos. Tokiam išminčiui nieko negaila. Galiu duoti rytus, vakarus savo žemę, įsivaizduok kitokį. Šventras sako, man reikia vieno dalyko, aš noriu tavo sūnaus. Ir kadangi yra visa istorija, kaip Dešaratha norėjo susilaukti sūnaus, kiek jis ten triūsą įdėjo, tai jam buvo jo širdis. Net Mangur yra sakęs, bet nepacitavo posmo, kad vaikai, kai tarsi iš sielos išeina. Tai neišeina iš sielos, bet yra ant tiek tamprus ryšiai, kad tu pajudini vaiką, tu pajudini tėvą. Čia jau yra, jeigu kažkas galvoja, kad vaiką gali negražiai kalbėti ir tėvas neužsigaus, čia yra silpnoji vieta visų, kas turi vaikus. Tai yra pajudini vaiką, juda visas tėvas ir mama. Kokie be būtų stiprus, kokie būtų pažengę, tiesiog iškart juda. Tai Dešaratha jau buvo Atiratha, yra 3 kategorijų kariai. Kariauji prieš 1000, kariauji prieš 10 000, vienas. Ir kariauji ten prieš begalybę. Tai jau ten tos astros, tai ginklai su mantrom, ten jau nesu kažkokiais, metaliniais vėzdais ar ten kardais musikuojas. Tai Dešaratha buvo Atiratha, tai yra aukščiausio lygio karys. Valia buvo, mūsų visus sudėjęs turbūt procento, mes nesudarytume jo valią, kokia jis turėjo valią ir savikontrolę. Nes kario kokia pagrindinė savybė yra drąsa, taip, savigarba. Kšatrės nepakęsdavo, jį žaidė viskas, jis gali atiduoti gyvybę, bet jisai savo šlovės netiduos. Ne? Jis savikontrolė ir valia. Valia tai ką reiškia, tau nukerta ranką, tu toliau masikuojas. Tai kuris čia gali? Tai yra valia, savikontrolė ir valia. Tai Dešaratha turėjo, tai jis buvo imperatorius, reiškia, karyboje niekas jo nepaėmė. Dešaratha, 10 vežimų. Jis galėjo kautis taip, tarsi iš 10 vežimų vienu metu. Ir dabar jo paima, pajudina tą, duok man ramą. Ir visas šitas galiūnas, imperatorius, žemės valdovas, kuriam ten aprašo, kiekvieną dieną jie jodė, eidavo karaliai, kiekvieną dieną. Ko jie ten eidavo? Duoklės atiduoti. Viso, ko gero iš Lietuvos irgi turėjo eiti, iš viso pasaulio plaukė. Niekas nepaėmė, bet taip, pajudinė. Ir pradėjo virpėtis. Pradėjo virpėti, oi, mano ramai tik 16 metų, tik 16 jau nėra mažai. Ir kai jis dar sužinojo, kokiam tikslui išminčius nori išsivežti, tai yra, kad nukauti demonus, o tuos demonus visi žinojo, Maryčia ir Subahu, ir Ravaną, o Ravanas tai irgi buvo draugeliai, kai jis išgirdo, kad yra ruošiamasi prieš Ravaną, prieš Maryčią, prieš Subahu, jis sako, klausyk, 16 metų, jis sako, niekad nebuvo kovos lauke. Aš, sako, eisiu, bet jį paliek. Arba jeigu jis eina, aš tada einu kartu. Sako, tai yra tolygu, kad ir visai bandė, Višvamitras supyko galų gale ir sako, tavo dinastijai nebuvo nei vieno, kuris pažadėjęs neišpildytų savo žodžią. Tu būsi pirmas ir tu atneši, o ten buvo kas? Ikšvakų dinastija, tai eina nuo saulės dievybės į kilmingą liniją, jinai ko gero iki šiol yra. Tai jau tą visą liniją sutepti, tai čia yra, mes gal nesuprasim, bet ten buvo, blogiau negali nieko būti. Ir tada Dešaratha, jisai suprato, kad, viskas, jie palūpo. Tas galiūnas, kuris kirsdavo visiems galvas ir šaudydavo, tiesiog nuo tai, kad jį išsives jo sūnus, paėmė palūpo. Ir po to atsigavo Višvamitra, Vasištka, jo asmeninis žinys, sako, tu sako, Višvamitra yra buvęs kšatris, čia yra istorija tarp Višvamitros ir Vasištkos, buvo konkurencija. Vasišta buvo brahmanas, o Višvamitra kšatrijas. Bet čia dabar tų istorijų užsivelsim. Tai negrįšiu jos, bet žodžiu Višvamitra, jisai buvo galingas kšatrijas. Ir jis atlikinėjo askezės, kad gauti visus ginklus iš Šivos, kad eitų susitvarkyti su Vasišta. Nes Vasišta turėjo karvę kamadinų. Ir vieną kartą Višvamitras su savo kariais atvyko. Ir Vasišta, pasakė karvėjai, būk gera, pamaitink juos visus. Ir jinai iš savo kūno pradėjo skleisti
Patiekalus, begalybė patiekalų, lovos, kėdės, viskas ėjo. Nu tai ką, kšatrijas tai ką yra? Geismas. Kšatrijas tai yra, reiškia, aistra. Tenkintis per visus galus, tenkintis. Višvamitra pamatė, galvoja, šitas brahmanas su viena karve daugiau turto turi, daugiau komforto, galimybių nešti su visą savo karalystę. Nu ir jam kas kilo, godumas ir jis sako, Višvamitra, tam pradžiai gražiai, čia man gal karvytę šitą duotum, gal čia aš nusivėsiu ją, po to jau jam buvo atsakyta, po to jau negražiai, po to atsakyta buvo, tada paėmė per prievartą, ją pradėjo tempti. Nu ten įvyko kova, karvė sako, apgink mane, aš tau ištikimai tarnavau šitam Vasištamūnį. Nes jis tai kodėl ją laikė? Jis darė jagijas ir jinai jam ką gamindavo. Jagiai kas reikalinga? Gy. Gy ir vaisiai, bet pagrindė gy. Tai yra brahmanų turtas. Tai duok jam gy, karvės kakučio ten, žinai, nu visų šitų karvės dalykų. Pieno, jogurto. Tai jis darydavo ir karvė sako, aš ištikimai tau tarnavau, dabar mane velka kažkoks kšatrijas, kad pasimėgaut, tu manęs negini, Vasiša, įsivaizduok, koks nuolankumas, sako, aš sako, neturiu jėgos tave apginti. Neturiu jėgos. Sako, tada tu duok man leidimą, kad aš iš savo kūno generuočiau kareivius, kurie nukautų šitos, žinai, nachalus, armiją, nes su armija atėjo. Gerai, sako, aš tau duodu jėgos, potencijos, palaiminimų. Iš jos pradėjo eiti kariai, aršus kariai, baisūs kariai. Bet Višvamitra buvo galingas karalis ir nukovė jos karius. Tada jinai vėl paprašė, Vasištas sako, gerai. Tada ten jau dar baisesnį išlindo iš karvės užpakalio, iš tešmenų, ten pradėjo lysti visur. Bet ne taip, kad fiziškai, bet subtiliai matomai. Tada nukovė Višvamitros visus karius ir Višvamitra buvo pažemintas. Višvamitra buvo pažemintas, nes jis pralaimėjo, jo nenukovė, jo nenužudė ir jis tada išėjo visas įsižeidęs, pažemino. Karvė, įsivaizduok, sutvarkė visą jo kariauną. Vieną karvę su brahmanu apiplyšusi kažkokį, žinai. Jisai dabar grįžta ir sako, vsio, jie žinojo, nori jėgos, daryk askezę. O kšatriam ryžto netrūksta, jie gali ir vamzdį sugriaužti. Metalinį, jeigu jiem reikės. Taip, tokia yra prigimtis. Tada jisai sėda į meditaciją ir reiškia Šyva. Visi kažkaip Šyva tai toks irgi įdomus personažas šiaip mūsų visato. Jis yra ir baktas, bet demonai jį mėgsta. Nes jisai demonam duoda, ko jam reikia. Ir jis pradėjo askezę atlikinėti ir kai Šyva apsireiškė, jis pasakė, man reikia absoliučiai visų dangiškų ginklų. Jis nepasakė, man reikia vieno, sakė visų. Nes jis tai pagalvoja, jeigu visus turėsiu, tai vis tiek sutvarkysiu. Tai tą karvę pasiimsiu, tą brahmaną. Mes, kaip sakyti, vietą pastatysim. Šyva duoda, netgi Brahmastrą duoda, įsivaizduok, šitam bičiuliui. Ir tas iš karto vėl Vierchas, tik tai jis gavo palaiminimus, iškart atgal pas Vasištą, nei labą dieną, nei ką, ir iškart paleido visus ginklus, vieną po kito pradėjo. Nei labą dieną, nei gal karvedos, nieko, iškart ginklus. O taip, va. Kaip ateitų kaimynas, nei labą dieną, iškart į langus. Akmenis pradėtų mėtyti, be jokios įžangos, žinai. Nei piktos, nei nepiktos, tiesiog. Jis galvoja, kad aš dabar toks galingas, aš tiesiog kaip dulkės nuo stalo nubrauksiu ir pasiimsiu. Ir Vasišta galvoja, kaip sakyt, tuščia žmogui, žinai, pasididžiavęs. Tai jisai paėmė su tokia šakelė, ant kurios stovi ranka, kai kartoji mantrą. Jeigu labai daug kartoji, ranka pavargsta. Brahmanai turėdavo tokią ragatkę, kaip toksai pagaliukas ir va šitaip va. Jie įkiša ir stovi, jis to pagaliuku pykšti ir atrėmė visus jo tas mistinis ginklas su pagaliuku. Da didesnis, žinai, iš vis jau pazoras aukščiausio lygio, tada paleido Brahmastrą, kurios jau su pagaliuku netremsi. Kitus ginklus atrėmė, tai tada Višvamitra, sako, kvailį, žinai, ir pradėjo jau parodė savo brahmanišką jėgą, jis pradėjo didėti, Mahima, Siddhi, tai yra didina kūną iki kokio nori. Pradėjo didėti iš porų, ten pradėjo eiti visokie
ugnis visokias ir taip toliau. Ir tą formą, tą brahmastrą, kurios brahmastra tai yra galutinis ginklas visatai. Prieš ją nieks negali pastovėti. Ta brahmastra jisai sugėrė. Jo tą formą mistinę. Net pusdieviai buvo pakę, iš kur tokios galios. Pa šitą nuskurusi, žinai, gyvenanti kažkokiam tai urve brahmaną. Ne urve, bet ten jie trobelės turėdavo, neturėjo rūmų iš. Ir tada Višvamitra viską suprato, čia yra kažkas tai, čia yra brahmaniška jėga, sako, čia yra, kitaip nepaaiškinsiu, aš visus ginklus turiu, aš turiu Šivos palaiminimus, bet matomai mano jėga ir šitos asmenybės jėga yra visai kito lygio. Ir jis tokio Višvamitra vėl nuėjo darytas kesis. Tai žodžiu, jisai darė ir jisai suprato, kad aš dabar turiu ne ginklų prašyti, aš turiu iš kšatrijo pavirsti brahmaną. O Vedose sako, per šį gyvenimą negalima prigimties pakeisti. Tai yra neįmanoma. Bet Višvamitra netgi pačiom Vedom metė iššūkį, kad tai yra įmanoma. Nes tu prigimties savo nepakeisi. O čia mes irgi galime apie tai daug šnekėti. Ir nereikia nuo jos bėgti ir nereikia jos gėdintis. Nes tu būsi nestiprus. Jeigu tave traukia su kastuvu visą dieną dirbti, tu dirbk. Ir tu būsi stiprus. Kaip darbininkas. Jeigu tu nori prie konvejerio sėdėti ir dirbti juodą paprastą darbą, šūdrišką darbą, tu būsi tame stiprus kame, nes kitas to nepadarys. Iš tavęs gali juoktis, kad neintelektualus darbas, tu gali sakyti, prašau, atsistok. Jeigu taip lengva, padaryk. Ir tas, kas pastovės ir fizinį darbą padirbs kiaurą dieną, beje, ten reikia raumenukų turėti ir mentalinį tam tikrą struktūrą, jis to nepadarys ir įvertins. Tai tu būsi tame stiprus. Bet Višvamitra jisai dėl ego, jis sakė, man nebetinka jau, nors kšatrija yra aukšta padėtis iš tikrųjų. Kšatrijas jisai linkęs kovoti pinigus, gyvybę dėl teisybės. Vaišės niekada to nepadarys. Bet kšatrijas tą padarys. Bet jam neužteko tos prigimties. Tai dabar, kad jisai pakeistų prigimtį, įsivaizduok, kiek reikia subtilų kūną ten apvalyti, transformuoti. Ir ten aprašomos tos askezės ir askezės gavo radžia ryšį platformą. Bet tai buvo radžia ryšys, tai yra kšatrija lygmuo. Pats Brahma davė, neužteko, kol po to gavo Brahma ryšio. Ir kai jis tapo Brahma ryšiu, tada jisai jau atėjo po daug laiko, tada šitą sceną vyksta, kada jis ateina pas Dešaratchą. Ir visi jis juk turėjo seną istoriją su šitą fruktą. Ir jisai sako Dešratchai, žinok, jis turi visus ginklus. Kad Rama nužudytų Ravaną be šansų. Sako, jisai pats gali nukauti. Ta Ravana ir ta Maryčia ir ta Subava. Sako, jis nori tavo sūnaus šlovę padidinti. Duok tu tą sūnų, jis grįž sveikas. Nes sako, čia nėra paprastas asmenybė Višvamitra. Nes jis ant savo kailio buvo paragavęs, Višvamitra buvo prileidęs ginklų. Sako, be problemų. Ir tada Dešaratcha, kadangi tai buvo jo pagrindinis žynys, jisai okei. Gerai, leisiu, bet aišku, su skaudančia širdim ir išleido. Na ir ką, ir nuvedamas yra Ramas su šituo, man atrodo, Lakšmanas irgi jie. Berods tik Rama, nebeatsimenu. Abudu, Rama ir Lakšmanas. Žodžiu, jie yra išmokomi. Bet prie ko aš lenkiu yra prie tai, kad ta mūsų pirma tema, kad gyvenimas buvo labai labai suveltas. Ir tiek suveltas, kad mes grįžtam prie tos temos, aš čia tiesiog ją plačiai. Tiek suveltas, kad mes, pavyzdžiui, aš manau, geriau gyvenam. Nors aprašoma, kad Dešaratcha tikrai turėjo absoliučiai viską, ką jis norėjo. Jam patarnavo 100 tarnaičių, su kuriomis galėjo irgi mėgautis. Tai buvo vietinė kultūra. Tos tarnaitės buvo jaunos, gražios ir jos nebuvo liestos kito vyro. Tasme, nuo priešingos lyties, šlovė, visos energijos, dėl kurių žmonės kariauja šią žemę. Tai yra priešinga lytis. Antra energija – pinigai, turtas. Trečia energija – šlovė, pripažinimas. Pas mus tai laikų pavidalė Facebook'e, nes mes taip to šlovės negaunam, neįžymus. Ir trečia, ketvirta energija yra valdžia. Jis viską turėjo.
žemėje maksimalių lygių, bet jis nebuvo laimingas, nes jis neturėjo sūnaus. Na. Ir va toj vietiniai kultūrai tas tėvo sūnaus ryšys ten jau yra toks, pas mus yra tiek jau nublankę viską, žinai, bet tai buvo kažkas tokio. Ir tėvas, jeigu to labiau karalius neturėdavo įpėdinio, tai čia buvo katastrofa. Jis galėjo šlovės neturėti, jis galėjo valdžios neturėti, bet jeigu nėra įpėdinio, tai čia yra katastrofa. Na ir ką, ir pažiūrėkim tą Dešarathos gyvenimą. Jisai, kad sūnaus susilauktų, aš jau nebepapasakosiu tos istoriją, galiu pasakot, bet mes ištruksim ilgai. Kad sūnaus susilaukt, vėlgi buvo didžiausia istorija. Po to sūnus susilaukė, vėl didžiausia istorija, jisai išvedamas, tas sūnus. Nepasidžiaugė ilgai, ne? Po to sūnų jau reikia instaliuoti, Ramai buvo 27. Mes žinom tą istoriją. Viena iš Dešarathos žmonų, tai yra Bharatos mama, tai yra Kaikėja. Ramachandros mama buvo Kaušalija. O Bharatos mama, antra žmona, buvo Kaikėja. Va, jinai paprašė, kad įsivaizduoji išvakarės, instaliacijos, imperatorius, nes galime įsivaizduoti pasiruošimo darbas. Čia kai Trumpas važiavo į Indiją, tai Indijoje visos gatvės buvo iškabintos plakatais. Ten buvo toks pasiruošimas, gėlės buvo sudėtas, kaip pas Moody. Ten buvo toks istorinis susitikimas dar praeitoj kadencijai. Jis labai geruose santykiuose. Tai įsivaizduokit, čia imperija. Ta Jodija buvo labai didelis miestas. Ir ten pakelėse stovėjo 7-aukščiai namai. Štai jie ten nebuvo namai, tai buvo kaip rūmai. Ir gatvės buvo šlakstomos, drambliai šlakstė gatvės su pakvepintų vandeniu. Kiekvieną dieną. Ugnelės degamos. Ten kažkokių šiukšlių ir dulkių ten nėra kalbos, nebuvo. Vartai buvo auksiniai, sidabriniai, inkrustuoti brangakmeniais. Niekas tų brangakmenių nelupo iš tų vartų. Ir namai buvo irgi inkrustuoti brangakmeniais. Paprasčiausių žmonių namai. Tai galim įsivaizduoti, koks, jeigu jau šiaip kasdienybė yra tokia, tai kas vyksta, kai yra instaliavimo imperatoriaus? Visos žemės ruošimas. Ir išvakarėse iškrečia ponia Kaikėja sceną, krenta ant žemės, irgi ten ją pamokė viena sukta tarnaitė, krenta ant žemės, be nusimetus papuošalus ir užsidėjusi tokius, kaip tas žodis, ne rūbus, bet tokius draiskalus, žinai, užsidėjus. Dešaratha atėjo, kas čia nutiko mano žmonai, guli, verkia. Čia irgi beje daug ką galim pasimokyti apie psichologiją. Vyro ir moters. Kokius turi moteris savo triukus ir kokius turi vyrai triukus, žinai. Ir jinai pasakė, tu buvai man pažadėjęs 2 troškimus išpildyti, dabar atėjo laikas, kad tu turi man juos išpildyti. Ir vienas mano troškimas instaliuoji mano sūnų, o ne kitos žmonos sūnų. O antras mano troškimas, tavo sūnus išeina 14 metų, apsidėjęs medžio žievę, į mišką gyventi. Medžio žievė. Pabandykit užsidėti ant kūno medžio žievę. Ta prasme, kiaurą parą tą medžio žievę, tu ir miegi ir viską darai. Dešarathą rašo, jam atrodo, kad jis sapnuoja. Tiesiog, kad jo žmona šitokius dalykus, jis sako, aš atrodo, kad sapnuoju. Ir jinai nenusileido, ten visą tą jau dramą, diskusiją vyko ten. Ir žodžiu, galų gale jisai sutinka ten. Ir jisai tik spėjo pasidžiaugti sūnum ir tas jo sūnus išeina į mišką. Ir visa nepagarba, kad Dešaratha yra po kabliuku, sėdi moteriai, o Kaikėja buvo jauniausia žmona, Kaušalija buvo vyriausia. Maksimaliai, ką gali suvalgyti, tai per vieną dieną. Tai čia mes kalbam Treta Juga. Treta Juga. Čia, sunku suprast, bet tai yra žaidimai, tai yra lilos ir jie daug ką aiškina, daug ką rodo. Tai Dešarathos gyvenimas, tu gali kaip jam nori apie jį skaityti, bet tu skaitai Ramayaną ir tu supranti, kad jeigu Treta Jugoje gyvenimas šitai banguoja, tai kodėl tu stebiesi, kad tavo gyvenimas banguoja?
Kodėl tu stebėsi, kad tavo žmona kažką panašaus padaro? Nes tai yra psichologija. Kodėl tu stebėsi, kad vyras kažką padaro? Nes tai irgi pas vyrą gali pasireikšti tokie šlikštumai. Visi turi ydų. Nors Ramainai nebuvo tokio epizodo, kad vyras kažką padarytų, žinai. Bet tiesiog kalbant bendrai. Tai jeigu tais laikais, kada šeima yra tokia tvirta, kaip, nežinau, tai apie skyrybų iš vis kalba tokio dalyko, kaip gal 1 iš milijono pasitaikydavo ar iš 100 000. Bet tada tie dalykai vyksta neįtikėtini dalykai. Bet pavydas, reiškia, yra treta jugai toks pat. Taip. Kaip ir kali jugai. Ir kiek jis pavydo gali pasireikšti. Mes žinome istoriją apie pamiršau karalio vardą, kuris turėjo labai daug žmonių. Rašo, kad 1 milijoną žmonių turėjo. Mums sunku suprasti, sakysim, labai daug žmonių. Ir tik viena žmona davė vaiką. Tai tos žmonas iš pavydo nužudo tą vaiką. Tai kada kalbama ir apie motinos meilę sūnui, nėra to dalyko. Dėl to, kad jeigu tikrai kenkia, gali nužudyti vaiką. Tiksliau, moters meilę vaikui. Nėra jos tokios. Nes prieš daug milijonų metų žudo vaiką. Dėl iš pavydo, nes karalius labiau mylėjo tą moterį, kuri davė sūnų, negu tos, kurios nedavė. Jos nunuodijo vaiką. Ir tai nėra kali juga, ir tai ne dvapara juga. Tai ta žmogaus psichologija, arba dabar imkim vyro, ne? Vyro anarchas. Vyro anarchas pasireiškia Mahabharatai. Mes turime pandavus, kurie turi paveldėti sostą, taip. Ir turime aklą karalių Dhritarashtrą. Dhritarashtrą ir Pandu. Dhritarashtrą turėjo savo brolį Pandu. Ir Pandu buvo imperatorius. Dhritarashtrą negalėjo būti imperatorius, nes jis buvo aklas. Tai brolis valdė sostą. Bet brolis mirė ir jo vaikai, tai yra pandavai, negalėjo tapti imperatorium. Judištyras, vyriausias sūnus, negalėjo. Ir buvo susitarta, kad kaip auga vaikai, Judištyra tampa imperatorius. O Dhritarashtra ką padaro? Jis galvoja, mano vaikas bus nustumtas. Duryodhana ir kiti, mano bus nustumti. Ir jisai leido savo vaikam užimti sostą neteisėtai. Ir leido netgi pirštus užsidengė, kai nuodijo Duryodhaną. Bandė nunuodyti pandavus ir nužudyti. Tai dabar mes vėlgi turim kali juga buvo neprasidėjus. Nebuvo prasidėjus. Bet kodėl tada vyrai tokį prisirišimą parodo, tokį pavydą? Mes turim Indrą, kuris norėjo su Brihaspatio žmona pamiegot, rojaus karalius. Mes turim Bramą, pirmą vyrą visatoj, kuris susigundė savo dukrą. Tai čia yra jau ne prieš 1 milijoną metų. Čia yra prieš 311 trilijonų metų. Atsiprašau, per pusę. Visata egzistuoja 311 trilijonų metų. Dabar Brahma yra pusė maždaug. Apie 155. Tai prieš tiek metų jau Brahma gundėsi savo dukrą. Prieš tiek metų Brahmos vaikai norėjo santykiauti su Brahma. Homoseksualizmas yra toks pat senas kaip visata. Aš nežinot šitą, Šrimad Bhagavatam parašyta. Brahmos vaikai norėjo, kai kurie tam tikri, kurie gimė ten iš tam tikros vietos Brahmos, neatsimenu, jie užsinorėjo santykiauti su tėčiu. Tai čia, pas mus tai iš tokių dar nėra dalykų. Bet pas mus yra, kad vyras vyrą traukia, bet ne tėvas sūnų. Bet ten buvo netgi toks dalykas. Tai dabar, kai pas mus tas gyvenimas vartosi visaip ir mes išgyvenam išdavystės, skyrybas išgyvenam, svetimoteriavimą arba svetivyriavimą, arba kažkas apgauna finansuose, tai paskaitykim Ramainą ir apsiraminsim. Tai va čia man, aš dalinuosi, aš nieko nesakau, bet tiesiog, kai reikia nusiraminimo, sakai, jau čia viskas per daug, per daug blogai čia viskas vyksta. Tu atsimink šitos istorijas ir atsimink laikus, kada jos vyko. Ir atsimink, kad tai dar buvo žmonės, kurie
absoliučiai praėjo apmokymus nuo vaikystės. Aš net nebejoju, kad Dešaratha praėjo gurukulą, praėjo mokytojo mokymus. Aš tikrai nebejoju, kad ir Vasišta ar Višvametra praėjo tos apmokymus, nes būdavo apie 20 metų, bent jau brahmanam. Kšatrijai mažiau, vaišiai dar mažiau mokydavosi, šudriškos prigimties dar mažiau mokydavosi. Dabar pas mus visus į mokyklą vienodai suvaro ir visi turi mokytis labai daug metų. Ten palei prigimtį. Jeigu brahmaniška, tai daugiausia mokslo, jeigu kšatriška mažiau, palei metus. Tai daug žmonės su išsilavinimais. Ir kas? Tai skaityti Ramajaną yra labai palanku, dėl to, kad tu matai gyvenimą ir tu supranti, kad nieks realiai labai daug ir nesikeičia. Aišku, visumoje procentaliai, Treta Jugoj tikrai buvo milijonus kart geriau ir šeimos buvo milijonus kartų harmoningesnės, bet vis tiek vyko. Ir po to, kokia kita juga eina, Dvapara juga, dar daugiau vyko. Ir kai Krišna išeina, jau dingsta nuo žemės, išnyksta. O tada iš karto sekančią sekundę ateina Kali juga. Ir tada jau įsibėgėja procentaliai vis daugiau ir daugiau visų šitų dalykų vyksta. Tai čia pirmas momentas. Ir mes nekalbam apie tai, kad Ramai visą gyvenimą realiai, ne visą, bet tiek daug metų buvo galvos skausmas. Taigi jis ėjo ir Sitą gelbėjo, ten jie ir kariavo, ir žuvo daug beždžionių. Dabar kas tos buvo beždžionės? Beždžionės tai buvo, kada Ravana įgijo daug labai jėgos, o Ravana tai yra amžinas palydovas Dievo. Ravana nebuvo paprasta asmenybė. Taigi, kai Džajus ir Vidžajus, žinom tą istoriją, krenta iš dvasinio pasaulio, krenta su tikslu, kad jie sudalyvaus Krišnos žaidimuose ir bus priežastis, kad Krišna ateis. Tai pirma inkarnacija Džajaus ir Vidžajaus kokia yra? Hiranjakša ir Hiranyakashipu. Hiranyakša ateina kas Varahadeva, viešpat Šarna pavidale, o Hiranyakashipu tai kas ateina? Narasimhadeva. Tai jeigu ne jie du, mes to avataro neturėtume, jų negalėtume garbinti ar apie ją skaityti. Bet tai buvo Dievo palydovai, ten buvo žaidimas, kai jie krito iš dvasinio pasaulio, nes prakeikimą gavo iš tų 4 kumarų. Tai lygiai taip pat ir Ravana yra viešpatės palydovas, bet jie yra veikiami iliuzijos, jogamajos ir jie vaidina tą demonišką, rolę. Tai kai pasižiūri, kiek ten vyko veiksmo ir kada Ravana labai stipriai sustiprėjo, o sustiprėti gali tik dvasinio pasaulio gyventojas iki tiek, kad pusdievis jau nukaudavo. Paprasta būtybė nesustiprės tiek. Jie turėjo šakti tam žaidimui. Ravana jau kovėsi su pusdieviais. Pusdieviai atėjo pas Brahma ir sako, padėk mums. Brahma pradėjo medituoti ir tuo metu atsirado Višnu ir pasakė, aš ateisiu su savo pavidalu ir aš 11 000 metų valdysiu žemę. Nepergyvenkit. Ir tada Brahma, kai sužino, kad viešpats jau ateina, kaip ir Krišnos laikais, taip ir tada jis pasakė pusdieviam, jūs turėkit intimius santykius su Gandarvais, Jakšais ir kitom pusdieviam, apsarom ir iš jūsų turi gimti, iš jų kūnų turi gimti beždžionės ir meškos. Bet jos turi turėti pilnas mistinės galės, pilnai valdyti ginklus ir jos turi turėti dalį jūsų potencijos. Tokį nurodymą duoda Brahma, pusdieviam. Pusdieviai eina į seksualinį santykį su dangiškom būtybėm, moteriškos lyties, ir gimsta milijonai beždžionių, rašo apie 10 milijonų beždžionių ir meškų, gimsta Žemės planetoje. Iki dar ateinant Ramai. Atsimenat, kaip ir prieš Krišnai nužengiant, jau pradėjo kūnytis pusdieviai į Jadų giminę, nes buvo numatytas kas? Kurukšetros mūšis. Ir tos beždžionės, jom buvo pasakyta, kad klajokit po visą žemę, iki kol įvyks dar ta kova tarp Ramos ir Ravanos, klajokit ir žudykit demonus.
Tai gimė 2 rūšių beždžionės. Su trumpom uodegom ir su ilgom uodegom. Mes žinom, Indija yra ilga uodegės ir trumpai. Ir gimė meškos. Tokie kaip meškos ant 2 kojų. Bet tai buvo pusdieviai. Ir jie buvo, kaip išminčiai, bet išoriškai jie atrodė tokie. Ir jie turėjo mistinės galės. Ir jie jau populiacija plėtėsi, nes buvo numatyta. Brahma iškart suprato, ateina Višnu, turi ateiti, pas jį juk yra supratimas. Juk Rama prie jo gyvenimo ateina jau ne 1 ir ne 10 kartą. Brahma, įsivaizduokite, jeigu tu pragyveni 155 trilijonus metų, jeigu per vieną Brahmos dieną prasisuka 1000 kali jugų, 1000 satya jugų, 1000 treta jugų ir 2 para jugų, tai kiek kartų jis jau tą Ramą matęs. Tai nežinau, ar jis atsimena, bet per vieną dieną čia mes kalbam. Čia mes jau nebelyginkim savo dienos. Liuliuko mes eisim už 7 valandų ir tiek ir busim čia patyrę kažką, čiučiut. O ten per vieną dieną patyrė 1000 kali jugų. Tai jo atmintis, jo hardiskas ten yra neišmatuojamas. Ir tada jie kūnijasi ir Rama jis juos sušaukė į armiją ir jie tada vienijas ir eina kariam. Tai čia kai pasižiūri tą Ramos gyvenimą ir netgi kai jis išgelbėja Sitą, ką pradeda daryti šitie Ajodijos gyventojai. Jie pradeda tyliai kalbėti, sako, Sita tai pas kitą vyrą buvo. Ir Rama išgirda. Tas vyras galėjo ją liesti, o jeigu prilietė viskas, negali grįžti pas savo vyrą. Įsivaizduoji? Ramai užteko išgirsti, kad kažkas taip šneka ir jis iškart Sitos atsisakė. Kas buvo padaryta? Sako, eik į ugnį, įsidegsi ten, kaip viduramžiai, žinai. Žinau, tą ritualą bus buvo padarytas. Sita turėjo į ugnį. Jeigu jinai nesudega, reiškia jinai skaisti. Jeigu jinai sudega, tai sudega. Ir ėjo. Tai kas gali čia suvokti? Tai susiduokit jūsų tokį gyvenimą. Tai aš sakyčiau, geriau aš Kali Jugoj gyvenu. Va čia. Ir taip, man tokio gyvenimo nereikia. Žinai. Bitvų pasaulinio 3 karo, žinai, su visokiam beždžionėm ir tai paimkite tą gyvenimą. Kitas dalykas, ką tu matai, kad šeimos gyvenimas yra ypatingai neramus. Jis buvo neramus Treta Jugoj, jis neramus yra labai Kali Jugoj. Dabar kokią pamoką gali gauti vyras šitoj vietoj, neįsižeiskit moteris, kad netenkint kiekvieno moters troškimo. Jokiais būdais netenkint. Kaip įvyko visa šita problema? O įvyko taip, kai Rama buvo ištremtas į mišką su savo, taigi Sita, čia daug gražių temų. Sita irgi išėjo paskui. Taigi Sita bandė užsidėti tas medžio žievės. Pradėjo verkti. Įsivaizduoja karalaitį. Tai vien šilko sariai. Už milijoną turbūt vien saris. Tiek kainuotų. Aš buvau Delį nuėjęs šilko pažiūrėti. Tiesiog ėjau pro šoną, ieškau džainų restoraną. Nes džainai gamina be svagūnų ir česnako. Beje, visą laiką užsisakinėkit džainų maistą, kai skrendat lėktuvais. Arba eikit, jeigu kažkur mieste būnat, Iskono nėra restorano, eikit Jain Food. Ir jeigu tikrai bus džainistų, dar galima paklausti, no garlic, no onion, tradiciškai jie negali dėti. Bet aš jau matau, kad atsiranda džainai, kurie jau viską ten met. Bet tradiciškai ne. Ir aš einu žiūriu šitą Maharaštros sariai, ten šilkas, kažkas tokio užėjau, galvoju, pačiupinėsiu. Sakau, turit šilkinių sarių? Sakau, be abejo. Šilkiniam sariam yra atskiras skyrius. Sako, čia. Pure silk. Bet tas pure silk iš tikrųjų ne pure. Bet vis tiek. Sakau, man pati brangiausia, meskit ant stalo. Nors vaikščiau, įsivaizduoju, su šitais treningais ir su kroksais. Atėjau. Norėjau pavaidinti turtingą žmogų. Sakau, pati brangiausia, koks egzistuoja. Metat. Išmeti už 500 eurų. Sako, čia jau yra pure, jau ten jau vos ne jau seilės, jau, žinai. Gerai, sako, žinai, aš norėjau pažaisti psichologą. Sakau, dabar meskit patį pigiausią. Iš tos pačios lentynos. Tai sakau, kur čia pure? Šitas 100 eurų, šitas 500. Tai, bet šitas labiau pure. Ką reiškia, sakau, labiau pure? Siūlas yra siūlas silko.
Bet čia gramatūros, pradėjo, palei regionus pradėjo mėtyti. Pasirodo, šilko yra daug terminų. Mes tai, žinai, kaip bambukai, šilkas yra šilkas, bet ne. Ten yra Kašmyro šilkas, yra Maharaštros šilkas ir dar tie šilkai turi kažkokį dar pavadinimą savo. Ir jisai suko, aš tikrai čiupinėjau, kitas lygis, supranti, tikrai kitas lygis. 500 eurų, 500 eurų. Tai sakau, kas perka? Sako, vedybom, žinai, tokia. Nėra, kad kažkokie gražus ornamentai, bet medžiaga, stora ir tu junti, kažkas kito, žinai, ir tokio, įdėta. Bet vėlgi, galiu pasakyti, aš manau, kad ten dar nebus tikras, pilnas šilkas, žinai. Vis tiek ten bus poliesterio indusai, vis tiek biški bus pabarstę. Negalima, negali neapgauti. Tai yra, kaip sakyt, ne tą bavą. Reikia, netgi pipirus nusipirksi maltus, kur 100 metų tradicija. Pirkau pipirus, maltus. Ir tau supranti, tarp dantų kažkas tai, kaip akmenukai. Tai supranti, kad ir ne tik kaip akmenukai, bet dar barstai pipirus, aš žinau, kas yra pipirai, lietuviški. Tu barstai ir tu supranti, kad ten pipirai brūkšnys miltai. Tu kažkas veliasi ir tu negauni to pipiro skonio, žinai. Ir tradicija yra jau netoli 100 metų, jie pipirus tos gamina, ir prieskonį. Vis tiek jiems reikia įmaišyti, žinai. Tai susiduok sitą, ne su tokiais ariais vaikščiai. Dabar medžio žievė, nuo gimimo. Tai dabar ką sitą padaro? Jie ten išeina į mišką ir koks gražus šitas dier, elniukas. Nes tai buvo Ravanos pasiustas demonas, kuris pasivertė auksiniu elniuku. Ir sitą, žinai, elniukai labai gražiai šokinėja. O dar įsivaizduok, auksinis. Niekad nebuvo mačius. Jeigu būtų paprastas, nebūtų sakius pagauk. Bet ten buvo aukso spalvos. Mes irgi nesame matę, kaip atrodytų aukso spalvos elniukas. Turėtų būti labai gražus. Ir kai jisai juda, ir dar vaikas, ir šokinėja, ir dar jeigu saulutė, pašviečia, tai specefektai praktiškai. Ir sitas sako, noriu. Moteris, noriu. Ir Rama, viskas einu, pagausiu. Žinai, dar vyras įsikvėpė, mano moteriai reikia, to aš parodysiu, koks aš vyras. Ir fukšt, ir išeina. Ir Ravanai to reikėjo. Bet prieš išeinant, Rama apibrėžė aplink ašramą, apibrėžė liniją su mantrom, kad kiti negalės praeiti. Tokia apsauga padaro. Ir Ravana ateina, Ravana irgi geras. Čia kaip sakyt, apsimeta sadhu. Įsivaizduojat, Ravana apsirengė sadhu. Akis tai jau ten baisus buvo, bet tik matomai ir akis pakeitė, nes šiaip tai tu gali viską užsidėti, bet akių nepakeisi. Gali kokius nori drabužius, bet pažiūri į akis, akis ir akis. Ir Ravana atėjo ir jisai bandė įeiti ir jį kaip elektrą, žinai, kaip pas mus aptveria gyvūnam tas su tokiais elektros. Tai ten prilėti ir ten gerą duoda, nukrato. Tai Ravana ateina ir, nukrato, tik sitą galėjo iš pati išlipti. Ravana negalėjo. Ir sitą tada patikė, žinai, Ravana ten kažko paprašo, aš neatsimenu. Ir sitą jinai tada įžengė iš tos apsaugos, nes Ravana negalėjo įeiti. Ir tada jisai jau tada ją paima ir ten tą istoriją, ne? Tai čia irgi yra toks dalykas ir vyksta didelė problema. Čia irgi yra tokia pamoka, kad vyras turi vadovautis intelektu ir jis negali pildyti bet kokio moters troškimo, nes kažkokie troškimai gali būti pražūtingi. Kokie tai troškimai, čia ne man spręs, bet kiekvienas vyras tas spręs. Lygiai taip pat galima atsukti ir prieš vyrus. Moteris negali pildyti be kokio vyro troškimo. Čia jau kali jūgai priadaptuota šitas dalykas, nes tai irgi gali būti pražūtinga. Tai va. Dabar dar labai gražus vienas dalykas, šeimos psichologijai, kada Rama sužino, kad viskas yra nuspręsta ir jie eina į mišką. Ir tada Rama, jisai vienas nori eit, aišku, Lakšmanas irgi nori eit. Ir Sita tada sužino, jinai sako, aš irgi eisiu į mišką. Ir ten yra toksai skirelis, kur aprašo, kad Sita net nedvėjojo,
kad eis jinai paskui, o tai reikštų, kad jinai tampa, benami. Ubagas. Nes Rama ką padarė? Kai sužinojo, kad jis į mišką, jisai visą savo turtą, tai yra ten rašo, krūvas aukso išdalino. Kažkodėl. Ir kai Sita pasakė, kad jinai irgi eis paskui, Rama pirmiausia paprieštaravo, tada Sita iškėlė sceną. Ir scena buvo tokia, kad Rama buvo apkaltintas, kad jis yra prastas vyras. Ir sako, negi tu nesupranti, kad žmona, ir ten yra pastraipa, moters psichologija. Pasakė, kad kaip vežimas be ratų neegzistuoja, kaip ten tas be to, aš jau pamiršau, nebet pasakosiu, taip ir moteris be vyro negali būti. Tai yra grinoji moters psichologija. Tikroji grinoji. Ir sako, jeigu tu manęs neėmi paskui, kartu, tu paneigi, kaip tu atmeti mane, tu mane kaip nužudai. Tai čia yra grynas moteriškas pradas. Taip sutvertas. Moterim nereikia klausyti paskaitų apie atsižadėjimą. Jiem nereikia, dėl to, kad tai eina prieš jų prigimtį. Ir kuo tu moterį daugiau šnekė apie atsižadėjimą, jinai tos paskaitos jokio nesudarys, jokios naudos neatneš. Jinai tiesiog konfliktą atsiras. Ir vis tiek nugalės jo. Ir mes niekur Vedose nerandam, kad moteris turi atsižadėti savo vyro. Niekur tu nerasi. Paskutinis žingsnis būdavo į laužą. Arba jeigu ne į laužą, tai tada grįždavo pas vaikus. Bet niekur nėra tokio, kad tu turi atsižadėti savo vyro. Vaišnavų kultūroje įeina tas aspektas, vaišnavizme, kad čia mes visi sielos, ten mandžerės, dar kažką. Bet man praktika rodo, jeigu tu tai pradedi pamokslauti, jokio efekto nėra. Tiesiog nereikia apie tai kalbėti, nes prigimtis, subtilus kūnas moters yra visai kitoks. O to subtilaus kūno, kaip Višvamitra Vasiška, per kažkiek ten 1000 metų bandė tapti, tai tu netapsi tokiu. Ir nieks taip nedarys tų eskizų. Tai Sita, jinai pakėlė šitą, sceną, gal aš netgi rasiu jos tas tekstus truputėlį. Labai gražiai. Labai gražiai Sita šneka. To aš truputėlį palaukit. Man atvertinėja. Jinai sako, mano prisirišimas prie Ramos yra kaip mėnulio šviesos prie mėnulio. Taip kaip nėra vynos be stygų, kaip nėra vežimo be ratų. Lygiai taip pat nėra ateities žmonai be vyro. Net jeigu jinai turėtų 1000 sūnų. Įdomu. Čia Sita šneka, čia šneka Lakšmidėja. Ne aš šneku, neužsigaukit. Iškiai, sūnus neatstos, netgi vyru. Tokia yra grinoji moters. Tai Sita ten nerašo, kad jinai pamastė, dabar eit, čia atsisakyti. Nebuvo tokia, iš karto, sako, aš einu. Ir Rama iš tos užuojautos, kad jo žmonai reikės kentėti, čia yra vyriškas pradas. Iškiai, vyras natūraliai rūpinasi, kad moteriai būtų komfortas. Jisai neleido jai, nors jam būtų patogiau buvę. Jam būtų patogiau, gamins, prižiūrės, glostis, bučiuos, viską gaus kaip iš žmonos. Bet jis sako, ne. Ir tada, kai jau jinai pradėjo rodyti labai karštus jausmus, pykčio pavidalu, tada Rama, sako, gerai. Bet tada sako, nusiimk papuošalus ir atiduok labdarai. Ir jinai iškart padarė, su džiaugsmu. Tai va šitoj scenoje čia labai daug psichologijos yra iš tikrųjų. Labai, labai daug. Moteris, jinai dėl vyro gali papuošalą atiduoti. Tikra moteris. Jin gali išeiti į mišką kartu. Ir ten yra rašoma, kad visą tą sceną matė Ramos mama. Ir jinai labai gerai suprato, ką dabar praeidinėja šitą Sita, kaip moteris. Ką jinai turi praeiti. Ir jinai sako, Kaušalija. Čia jau Kaušalio žodžiai, ne mano. Man pretenzijų nereiškia.
Tuo metu Kaušalija, tai yra jos ošvinė, taip, apglėbė Sitą, čia iš anglų kalbų, ir davė moterišką patarimą. Čia Ramayane, prašau. Yra gerai žinoma, kad kai ateina nesėkmė, moteris dažniausiai nukrypsta nuo teisingumo ir netgi palieka mylinti vyrą. Čia treta jūga. Čia yra moteriška trūkumas, jinai aprašo. Bet toliau jinai sako, tokios niekšės moteris pamiršta viską, ką dėl jų buvo gero padaryta ir nieks jų negali sulaikyti. Dėl netikingumo tokios savanaudės moteris negali būti sukontroliuotos nei per išmintį, nei per dovanas, netgi nei per santuoką. Bet dabar jinai kalba apie kitą kategoriją moterų. Yra taip pat moterų, kurios yra švelnios, teisingos ir paklusnios iš savo prigimties. Ir jos gerbė savo vyrą aukščiau visko. O Sita, prašau, nepalik mano sūnaus, vien dėl to, kad jis yra dabar ištremiamas, tai reiškia neturės pinigų, nesuteiks komfortą, negalės. Prašau, tegu jis visą laiką išlieka tavo garbintinas viešpats visose aplinkybėse. Tai čia moteris moko moterį. Ne aš mokau. Ne. Čia daug ką mėgo užgaus. Aš žinau. Moteris moko moterį. Ir ką jinai rodo, kad moteriai vyras yra viešpats. Tavo tokia prigimtis. O vyrui moteris yra, jis dėl viską gali dėl jos padaryti, gali gyvybę, kaip Rama, gyvybę atiduoti, kad moterį išgelbėt. Bet tai yra grynieji pradai aprašomi, nes Rama įsikūnija gryną vyrą, o Sita įkūnija gryną moterį. Ir jų auka vienas dėl kito yra maksimali. Tada Sita ištarė tos žodžius, kuriuos prieš tai sakiau, kad vyna be stygų negali būti, vežimas be ratų negali būti, taip aš be vyro irgi negaliu būti. Todėl aš nusiemu ir tada sako, atneškit man, uždėkit tuos medžio žievę. Bet medžio žievė ypatingai yra nemalonu, kai tu guli, pradeda spausti tave. Taip? Tai reiškia, tu ir naktį negali, kaip komfortiškai. Ir tai nėra vienas mėnuo, tai yra 14 metų. O kšatriam išlaikyti pažadą yra aukščiau visko. Ten nebuvo net kalbos, kad jie gudraus, kai jų nieks nematys, jie kokius kitus, užsidės. Arba lovytę susikonstruos ten ir miegos kažkokie nuogi, Ne. Tai Sita, ir ką iš to gali mokytis? Iš to gali mokytis, Ramayana moko, kad kai šeima užeina nesėkmės, kai ateina šeimoje finansinės nesėkmės, arba nešlovė, arba kažkas tai vyras praranda darbą, ar moteris praranda, ar vaikas miršta, ar praranda turtą. Negali moteris, šastra neleidžia palikti moteriai vyrą. Nes jie net jeigu, sakykime, gerai sutarė ir atsiranda piktis dėl to, kad pinigų nėra, maisto nėra, darbo nėra, prestižo nėra, Sita rodo kitą pavyzdį. Taip, Sita rodo kitą pavyzdį. Lygiai taip pat Rama rodo pavyzdį, kad jeigu yra kritinė situacija, tu negali pabėgti krūmus. Nes Rama turėjo eiti ir kautis, ir ten buvo du pasirinkimai. Arba tu miršti, arba oponentas miršti. Taip? Ir daug iš tų beždžionių milijonų mirė. Ir mirė sunkiai ir skaudžiai, nes jis kovėsi su rakšasais. Tai tokie idealai yra iškelti ir taip kaip Rama bendraudavo ir kaip globodavo, tai yra labai labai, yra ką paskaityti ir iš ko įsikvėpti. Ir ten toliau rašoma, kad tu ne tik, kad negali palikti vyro, ar vyras moters, bet ten buvo, kadangi vyras išlaikydavo šeimą, tai čia būdavo nukreipta moterį tas bet tu neturi būti liūdna prie tų situacijų. Prasme, į šeimą ateina neganda, tu negali užgaulioti vyro, arba peikti jį, arba skaudinti, kad yra pas mus šitaip. Moters yra didžiausia problema, tai yra jos šneka. Moteris su savo žodžiais gali labai stipriai užgauti vyrą.
Vyras irgi užgauna, bet pabrėžta kažkodėl yra maloni kalba kaip moters savybė. Bhagavad Gitoj. Nuovoka, maloni kalba, dar ten atmintis, moteriškos. Kodėl? Dėl to, kad psichologija yra tokia, kad jeigu vyras stengiasi, jam užtenka vieną sakinį pasako, ir nebėra pas jį noras stengtis. Tokia psichologija. Gali kaltinti vyrą, bet jis taip sutvertas yra. Ir jeigu tu pilavoji, tai tu būk tikras, kad vyras jau mąsto apie kitą. Moteris dažnai guodžia save, kad vyras tai yra ištikimas. Iš tikrųjų, vyrai šiais laikais geismo praktiškai nevaldo. Ir jeigu tu įpilavosi, tai yra tik laiko klausimas, kada jis bus neištikimas. Mintyse, po to žodžiais, o po to gali būti ir veiksmais. Žodžiais tai reiškia, jis tiesiog šnekės su kitom. Nieko ten nebus, bet jis šnekės. Jeigu jau vyras šnekas su kitom darbe atvirai, jis jau intimiai bendrauja iš tikrųjų. Dėl to labai yra svarbu kontroliuoti kalbą moterį. Labai yra svarbu. O vyrui kas yra svarbu? Savo veiksmais įrodyti meilę, o ne plepalais. Nes vyrai kurį laiką gali užburti moterį. Moteris klauso, jisai užburia. Bet jeigu vyras, jisai nedaro tai, ką pažadėjo, negloboja, va kaip Rama, paglobodavo, papopindavo. Taip? Bet Rama tai gali skaitydamas matyti, kad, papopindavo moteris savo. Papopindavo. Nerašo, kad, Rama sakydavo, tu eik tą daryk, tu eik tą, tu ten niekam tikus, kaip dabar vyrai strojina, tu eik į darbą, tu eik ten. Taip, šiais laikais kartais abudu turi irgi dirbti, bet toksai pas mus po sovietiniam laikotarpį, tai atneštas daugiau mentalitetas mes lygus partneriai. Jeigu jūs dabar skaitysit internete, dingsta žodis vyras, žmona ir vyras. Pastebėjot? Visur vartojamas yra partneris. Dingsta žodžiai vyras ir žmona. Naudojamas mano partneris. Tai partneris yra darbė šiaip. Bet šeimoje yra vyras ir žmona. Ir jeigu mes žiūrėsim tą, kaip Rama elgėsi, tai jisai papopindavo. Tai irgi yra viena iš vyro pareigų. Aišku, moteris irgi papopina, bet šiais laikais pas mus daugiau toksai, aš einu, plytas nešiot, tu irgi eini plytas nešiot. Reikia daryti kažką, tai darom kartu. Ir toksai nebėra to pajautimo, kad gal moteriai bus čia per sunku, gal čia yra kita gyvybės forma. Susiniveliavę. Reikia eiti su kaimynu aiškinti santykius, tai tu nueik. Kodėl moteris turi eiti su kaimynu aiškinti santykius? Tai yra vyriška daugiau veikla, ne? Arba statybos vyksta, davai čia, man kaip Indijoj, toj, kur jau tipo ta kultūra yra, cementus maišo, galvos plytas nešė moteris. Jau tas ateina, kad nebemato skirtumų. Tai Ramainai, tai matai, kad yra daromi skirtumai ir yra moteriška sfera, yra vyriška sfera. Jos daugiau mažiau nesiplaka, Bet kažkodėl pabrėžtumas, kad būk pasitenkink esamą materialinę padėtim, jis yra pabrėžiamas. Dėl to, kad tais laikais materialinę padėtį kurdavo vyras ir moteris arba sutikdavo, arba priekaištaudavo, Ir matomai jau ir tais laikais buvo problema. Dėl nepasitenkinimo materialinę padėtį. Tai Sita tą parodė. Labai aiškiai. Dabar kitas dalykas. Apie kompromisus. Visą Ramainą, visas mūšis galėjo nebeįvykti, dėl to, jeigu būtų įvykę kompromisai. Ir Hanumanas, kai atėjo pasižvalgyti, kur Sita gyvena, tai mes žinom, kad jis buvo nuskridęs į Lanką prieš Ramą ateinant. Jis rado Sitą, jisai pradėjo rauti medžius, naikinti ten sodą, jį suėmė, nes jis norėjo su Ravana susitikti, kitaip jis nebūtų susitikęs. Jis leido, kad jį suimtų viską. Ir tada Ravana, sako, kodėl tu čia atvykai? Jisai sako, aš noriu susitart. Rama yra geras karalius, jisai atlieka dabar savo pareigas, jisai netgi sutiko būti ištremtas, Sita irgi nieko čia neprasikaltus. Kodėl tu ją pagrobėjai, tu ją paleidai ir gyvenam draugiškai.
Ravana juoktis pradėjo, čia man bežionė kažką nurodinė, supranti. Sako, tu mano sodus sugadinai, jau mano karius pasiūstus nužudėjai, nes Hanumanas jau ten buvo ne 1,000 ištaškęs tų karių. Tame tarpe Ravanos sūnų buvo nužudęs, nes Ravana galų galę savo sūnų nusintė Hanumaną, sutvarkyti. Sako, aš tikrai šitos nepaleisiu ir neėjo jokius kompromisus, jokios kalbos, vien aštriai savo poziciją. Po to, kai jau Rama atkeliavo į Lanką, Hanumanas dar kartą atėjo ir paprašė. Ir Ravana sako, tegu ateina tas tavo Rama, mes čia sutvarkysim greitai tą tavo Ramą, žodžiu, dar ego daugiau pakilo. Ką tai rodo, kad mes gyvenime, jeigu mes į kompromisus neinam, nieko mes nepasieksim ir gali būti, kad netgi pražūsim. Mes tą patį matom Mahabharatai, mes žinom, kad Krišna ne vieną kartą buvo atėjęs kur? Pas Durjodaną kalbėtis, bent jau vieną kartą tai tikrai, ir pasakė, sako, būk geras, duok Pandavam 5 kaimus. Tai Durjodanai, lyginant su visa žemė, su visa imperija, duot 5 kaimus, dar Indijoje, net jeigu tu imtum, kad čia tai buvo Indija, Indijoje 5 kaimai yra absoliučiai niekas. Jis sako, aš net neduosiu net adatai įbesti tiek vietos. Dar tai pasakė, dar toks palyginimas. Adatai įbesti. Tada ką, Krišna, okei, neduosi, tai neduosi. Ir tada prasilėjo 100 milijonų žuvų. Tai vat, Ramayana ko moko, jeigu gyvenimas vyksta, taip vyksta. Mes turim situacijas ir turime šeimoje situacijas ir turime situacijas už šeimos ribų, taip. Ir kartais būna taip ta situacija, kada kaip du avinai susimuša. Ne? Viens atstovi ant vieno, kits ant kito. Ne visos, bet būna tokios situacijos. Tai Ramayana moko, kad išmintinga yra kompromisą priimti. Tiesiog kompromisą. Nes kitu atveju tu gali pražūt, kažkas gali pražūt. Lygiai taip pat šeimoje labai dažnai, kadangi vakarų mentalitetas dabar toks, kad irgi šeimoje jie vienas kitą laiko partneriais ir moteriai yra sunku vakaruose priimti vyro sprendimus. Tai yra faktas. Ir kuo toliau, to lengviau. Reikia, ką? Sunkiau. Ne, aš galiu netgi sakyti sunku. Ir kuo toliau, to labiau. Ir kartais tiesiog reikia kompromisų daryti moteriai. Arba vyrai. Kitu atveju gali išširti šeimą. Vienas aštrumas, antras aštrumas, trečias aštrumas ir eina. Dabar apie demonus. Mes galim suprasti, kad Ravana įkūnija ką? Geismą. Ravana, visas konfliktas per geismą. Jis pirmiausia užsikrėtė pasakojimais apie Sitą, kuriuos pasakoja kas? Šurpanaka, sesuo. Nes kada Rama buvo ištremtas su Lakšmanu ir su Sita, taigi Šurpanaka klajojo miškais ir pamatė Ramą. Ir jinai sako, aš noriu, kad tu būtų mano vyras. Ten be jokių bandomųjų laikotarpių, iš karto. Ir tada nusišypsojo Rama ir jis pasakė, aš jau žmoną turiu, bet sako, vis tokia šypsena, sako, Lakšmanas neturi žmonos. Sako, nėra šalia žmonos. Ir ten įvyko ta rakšasė, Šurpanaka buvo pastumdyta, dar labiau įsižeidė ir jinai vis tiek sako, Rama, aš noriu tavęs, jinai puolė į Ramą ir tada šitas Lakšmanas nukirto jai nosį. Moteriai nosį nukirs galiuką, tai yra tas pats, kas visam gyvenimui pažeminti, nes tai yra veidas moteriai yra vizitinė kortelė. Taip. Ir aišku, tada verkdama grįžo pas Ravaną, Ramana, koks bebūtų demonas, sesė yra sesė. Kas atsitiko, brangas sesė, to mes čia tave apginsim, dar jaunesnė. Ir Šurpanaka viską papasako ir ką reiškia demoniška prigimtis. Jam net tiek, kiek svaru buvo, kad Šurpanakai nosį nukirto. Bet jai svarbiau buvo, kad graži moteris yra. Tai demoniška, natūra. Ir jisai klausė apie tą Sitą, nes netgi Šurpanakai Sita buvo klaikiai graži. Ir jisai vien per klausydamas užsinorėjo tas Sitas.
O Ravana, nu ką, geismo įsikūnymas, jisai, jeigu nori, jam viskas jau jam reikia. Ir jisai pagrobė tą Sitą ir dėl to, kad jis norėjo pasitenkinti ją. Bet buvo vienas įdomus dalykas, kai Sita išėjo iš to ugninio rato, jau ten išėjo netikroji Sita, ten išėjo materiali Sita. Tikroji Sita niekados nebuvo prisilietus prie Ravanos. Ir dėl to, kai po to Sita, kai ją išbandė, jinai ėjo į ugnį, ten buvo taip, kad ta netikroji Sita įėjo į ugnį, o tikroji išėjo iš ugnies. Nes tikroji Sita yra Dievo energija, tai yra Lakšmi. Kaip Ravana gali pasimti Lakšmi, liesti ir bučiuoti? Neįmanoma. Tai va. Bet Ravana ją laikė ir jau ruošė ją ten savo pasimėgojimui. Tai vat mūsų visų viduje Ravana irgi gyvena. O Rama kas yra? Rama yra savikontrolė. Taip. Rama yra dorybė. Tai vat mes viduje turime, indienai sako, baltas vilkas, juodas vilkas, taip išnaviškai mes pasakytume, turime Ramą ir turime Ravaną savo viduje, kiekvienas. Ir jeigu mes nesikausim su Ravana, su savo geismu, mes pražūsim, taip kaip Ravana pražūva. Vis tiek mes kažkur paslysim. Ir gydytojai sako, kad jeigu nors vienas nesuvaldytas troškimas, tave kur nuves? Į pragarą. Nors vienas nesuvaldytas troškimas. Stiprus, nuodėmingas turime minti. Ir kaip Bhaktai sako, vat negaliu žepos kartoti, negaliu panirt. Kodėl? Yra tik viena priežastis. Dažniausiai. Yra kitų, bet pagrindiniai yra troškimai viduje. Arba tu jų neįsisąmonini, arba tu juos įsisąmonini. Bet tau užtenka kažko stipriau norėt, tu negalėsi mantros kartoti. Net ir kokio automobilio norėsi, tu negalėsi mantros kartoti. Aš jau nekalbu apie antros pusės norėjimą, vaikų norėjimą, pinigų norėjimą, namų norėjimą. Tu negalėsi kartoti, giliai mantros negalėsi. Tu ją kartosi, bet tau va šitaip va suksis. Ir yra troškimai, kuriuos mes turim išpildyti, nes kitaip mes, jeigu jų neišpildysim, mes niekada negalėsim kartuoti. Tai gerai tu juos išpildyk, bet yra troškimai nuodėmingi, kurių jau neverta pildyti. Nes, nugarmėsi kaip ir Ravana. Bet pats principas yra toks. Jeigu nori gilios meditacijos, jinai bus tik tais tada, kada troškimai bus stipriai apvalyti. Kitaip tu negalėsi išbūti. Čia mums irgi yra pamoka. Ir jeigu šį gyvenimą tu nedirbi, tai tu ir senatvėj turėsi troškimus. Ir jų nebus mažiau. Kas įdomiausia. Jis galvoja senatvėj, troškimai bus mažesni. Ne. Geismas neturi amžiaus. Senatvėj tu gali irgi išgyventi labai stiprų geismą. Priešingai lyčiai. Nes geismas gimsta ne kūne, geismas gimsta prote. O protas neturi amžiaus. Jis nėra pasenęs ar jaunas. Subtilus kūnas yra subtilus kūnas. Šiaip jis jau yra labai senas subtilus kūnas. Nuo pat mūsų čia pradžios. Tai va, ir jeigu mes su savo Ravana nedirbsim, ar mes būtume šeimoje, ar mes būtume ne šeimoje, čia yra jokio skirtumo. Jeigu mes su savo geismu nedirbsim, mes turėsim didelių problemų. Ta rodo šitą istoriją. Ravana nedirbo su geismu. Jis galėjo pasigėrėti tą Sitą ir sakyti, okei, paleidžiu. Ne mano, tai ne mano žmona. Kodėl aš turiu imti kito vyro žmoną? Bet jisai norėjo ją kaip tą vyšnaitę ant torto suvalgyti. Ir jisai, jo visa sėkmė, visa jo civilizacija. Ravana nebuvo šiaip atėjęs prieš 5 metus į sostą. Jeigu mes giliai pamedituosim, Ravana turėjo visą savo, visą lanką turėjo. Ir ne tik visą lanką, jisai buvo viską paėmęs. Kažkokiu tai būdu, nežinau, ar Dešaratha jam, kaip jisai sugyveno su Dešaratha, bet akivaizdu, kad Dešaratha buvo pasakęs, kad aš negaliu įveikti Ravanos. Aš negaliu įveikti Ravanos. Ravana buvo paėmęs, ko gero, nežinau šito atsakymo, nors Dešaratha buvo laikomas imperatorius, bet pusdieviai sakė, mes negalim Ravanos įveikti.
Ir Ravana, įsivaizduok, prarado visą šitą savo turtą, visą šitą savo pažangą, visą savo civilizaciją prarado per vieną moterį, per savo geismą. Panorėdamas kažko, kas jam nepriklauso ir kas yra neteisėta. Ir jeigu mes su tą savo narką nedirbam su geismu, mes prarasim labai daug. Ir kodėl, pavyzdžiui, Iskonė, kai duodavo tas iniciacijas, kodėl paskutinis tas principas turėti santykius tik šeimoje ir dėl vaikų, jo niekas neįgyvendindavo dažniausiai. Dėl to, kad geismas yra stiprus. Ir kiek mes turime religinėse bendruomenėse krentančių vienuolių, svamių, babadžių. Jūs negalvokit, kad babadžiai mažiau krenta. Radakundų yra N babadžių, kurie turi santykius su moterim. Pačioj Radakundui. N. Jau kiti žmonės net žino, kuris su kuo. Ten vakarais užeina moterėlės, ale pasišnekėt, problemų prasispręsti. Geismas yra visur jau yra. Ar tu imsi budizmą, ar tu imsi vaišnavizmą, ar tu imsi šaivizmą, ar tu imsi krikščionybę, geismas yra geismas. Ir aš netgi sakyčiau, kad tai yra viena pagrindinių problemų pas mumis. Tai yra aistra priešingai lyčiai. Ir jinai yra nebevaldoma. Nes nuo pat vaikystės tau jau eina per televizorių tie vaizdai, plus dasideda pornografija, plus prasideda mokymas apie masturbacijas. Paauglystėje jau mes turim gatavą produktą, kada žmogus absoliučiai nevaldo lytinės seksualinės energijos. Aš galiu pasakyti, absoliučiai nevaldo praktiškai. Ir atsiranda visokie nėštumai neplanuoti, sukritimai, sukritom, pagimdėm. Atsiranda visi šitos blogybės, svetivateriavimai, svetivyriavimai, nes geismas yra tiesiog užbujojęs šitoj kultūrai. Ir Ravana, kodėl reikia tą šventraštį skaityti? Yra asmenybės, kurios tą kelią praėjo. Yra Indra praėjo tą kelią, jisai norėjo moters, Brihaspačių, įsivaizduoja savo dvasinių mokytojų. Ar ten kitų išminčių moters. Jis labai gražios buvo, labai gražios. Indra tą kelią praėjo, po to jogai, kurie susigundė moterim praėjo. Jau yra žinoma, kuom baigsis. Baigsis tavo gybelį, kaip sakyt. Tu prarasi viską, bet tu eisi tuo keliu. Bet mes vis tiek einam tuo keliu. Žmogus. Bet kokią formą geismo paimk. Nebūtinai eit pas kito vyro moterį ar pas kito moters vyrą. Belia kokioj formai. Paimk, tu prarasis tai, ką tu kaupiai visą gyvenimą, tu prarasi, jeigu tu eisi tokiais keliais. Tai jeigu tu jau nori tenkintis, tai tenkinkis šeimos ribose, ne dėl vaikų, tenkinkis, bet tu neišeik, stenkis neišeik. Tenkinkis, kiek tu nori, bet bent jau su savo legalia žmona arba vyru. Bet jeigu tu pradedi išeidinėti, kaip Ravana išeidinė, ateina tokia reakcija, kad tu niekas nebeišgelbė. Rama nieko, pažiūrėk, Šurpanaka atėjo, Šurpanaka pavirto ypatingai gražią moterį, Šurpanaka. Jinai netėjo kaip demonė, jinai iškart pakeitė pavidalą. Rama net nežiūrėjo, aš turiu žmoną viskas. Eik pas Lakšmaną, jis neturi. Ant bajerio, žinai, bet jisai neturi. Šurpanaka labai gražią formą buvo priėmus. Dabar kaip gimė... Biški ir baigiau, nes čia tokios istorijos apvalančiai labai veikia. Kaip, dabar įsivaizduokit, Kapila Munis, Krišnos avatarą, kai buvo nužengusi Ganga, žinot su Kapila Muniu. Iš Kapila Munio, kai atėjo įgundyti ten Indros apsaros, pačios gražiausios. Kapila Munis nusišypsojo ir palauk, ne Kapila Munis, Narayana Rishis. Narayana Rishis. Dvi formas, kur Himalajose, Badarikašame sėdi. Jis meditavo. Nara ir Narayana. Nara yra Arjuna, o Narayana yra Višnu. Narayana Rishis. Ir ryšiai. Dviniai. Ir jie meditavo Himalajose, Badarikašame ir Indra išsigąsta, galvoja, jie daug medituoja, jie gali sukaupti tiek daug karmos geros, kad, aš galiu būti nustumtas nuo posto. Jis atsiunčia pačias gražiausias prostitutės. Tos prostitutės yra tokio grožio, kad čia bet kuris vyras nukristų be sąmonės.
praktikuojantis, nepraktikuojantis. Garantuotai. Apsvaigtų. Tokios formos. Ir kai jos ten pradėjo savo tos su dzingaliukais ten, žinai, šokti visai kvepaliukai ten, žinai, sklistas kvapas, ten vėjelis, žinai, savo moteriškais būdais gundit. Naraina nusišypsojo ir jis iš savo kūno sugeneravo labai labai gražią moterį. Tokią moterį, kad netgi tos kurtizanės, kaip anglis, pasijuto. Urvaši. Pati gražiausia rojaus prostitutė yra Urvaši. Jis gimė iš Narainos. Tai kai tą Urvašę pamatė, dabar grįžtame į Ramainą, išminčius Vibindaką, jisai buvo vienuolis visą gyvenimą. Babadžis. Bet tokio lygio babadžis, kad tokių nėra šiuo metu turbūt žemėje. Jisai atlikinėjo askezės, atėjo į Gangą nusiplauti. Jis pamatė Urvašę, jam sėkla išsiskyrė. Tai susidui tūkstančiais metais meditavęs išminčius, kuris tobulai valdo seksualinę energiją, jis pamatė Urvašę, jam sėkla išsiskyrė. Ir įkrito į kur? Į upę. Tas sėklas upė plaukė ir tuo metu šitą stirną gėrė vandenį. Jis išgėrė tą vandenį su tą jo sėklą. Ir jai gimė sūnus. Nes išminčiaus sėkla yra išminčiaus sėkla. Kažkokiu būdu jai gimė sūnus, bet su tokiu ragiuku kaktoj. Rišai Šringis. Jį paėmė, po to Vibindaką jį pasiėmė, jis sužinojo, jis pasiėmė. To sūnaus vardas berniuko buvo Rišai Šringi. Šringi reiškia ragiukas, o Rišaja yra elnias. Elnio ragiukas, jam kaktoj buvo toks ragiukas. Dabar tas sūnus nuo pat gimimo nematė moters. Jisai gyveno pas Vibindaką Ašame. Pilnoje askezijai, tai yra patarnavo tėvui darant ritualus. Ruošdavo vaistažolės, šaknis rinkdavo, vaisius, medituodavo nuo pat vaikystės. Ne? Ir kas dabar? Aš pasakoju, kaip geismas veikia ir kokia tai yra energija ir kaip žlugdo. Čia į tą temą eina. Čia yra istorijos, senosios istorijos, kurios tikrai buvo. Ir kokia... Jeigu Vibindaka, būdamas mistikas, per sekundę nesuvaldo sėklas, tai ką tai yra, ką tai rodo? Aišku, tai buvo nepaprasta, bet tai ką tai rodo? Tai rodo, kad tu turi su savo aistra labai stipriai dirbti. Ir tas Rišai Šringis, jisai kaip berniukas, jisai vienas auga, nebendrauja su jokiais berniukais, mergaitės nėra matęs, moters, iš vis gyvenime. Izoliuotas. Ir tas ryšys jį ugdo, kad jisai būtų labai galingas išminčių, žinai, kad jau neprarastų sėklos, netaptų jo neramus protas, neįsimylėtų. Ir dabar kas atsitinka? Čia Ramainos istorija. Pas Maharadžą Ramapadą dėl jo kažkokių tai praeities nuodėmių užeina jo karalystėje sausros. Nieks nebeauga, nebelyja, lietus, reiškia derliaus nėra, vedinė kultūra visą paremtam žemdirbystės. Nėra, visi kenčia. Ramapada už galvos susėmęs kaip karalius. Ne taip kaip pas mus, žinai, bunkerį turėtų pats valgytų, išvengtų pro langą, kai kiti neturėtų galvą. Tai ten pergyvena, žinai, ką daryt. Naina pas išminčius, sako, aš noriu tą arklio aukojimo ritualą, kuris labai prašmatnus daryt, kad, lietaus ateitų. Ir jam vienas jo patarėjas sako, yra pranašystė, kad jeigu ateis vienas brahmanas iš miško, jo vardas yra Rišai Šringi. Jeigu jis ateis, tik tais koją uždės į tavo žemę, iškart pradės lyt lietus, ant tiek karma pagerės. Bet sako, neįmanoma jo prišaukti. Tu jo nieko nepaimsi, su jokiais turtais, su nieko. Jį prižiūri galingas išminčius Vibindaka ir jis turi tą savo sūnų su to ragiuku. Ir va šitas, jeigu ateis tavo karalystė, va šitas, tau tiek karma pagerės vien dėl to, kad jis iš vis atėjo. Va čia irgi, ką reiškia šventą asmenybę, pavyzdžiui, namus pasikviesti. Arba baktus. Baktai ateina į namus, iškart visą karmą užkyla. Jūs nepatikėsit, bet labai prisikaupė karminių rezultatų gerų materialių. Nekalbant, kad tai, kad tu dar baktį gauni. Sako, jis tik ateis tavo žemę, o tai pėdą uždės, visos tavo karalystės karma pakils, nuo jo vien pėdos. Ir tau pradės lyt lietus.
Bet sako, kaip jį parsivadinti, mes bijom eit, nes sako, jie yra labai galingi. Jie pastovi medituoja, prikaupia tos energijos, celibato laikosi, o celibatas reiškia, tu būsi, Red Bullius. Tu būsi Red Bull, kaip sakyti, tu gausi tiek energijos, jeigu tu teisingai laikais. Bet sako, mes turim planą. Tu sako, pasiūs pačias gražiausias savo karalystės mergaitės, prostitutas. O atsako, jos jį išvilios, nes jis jų nematęs yra. O sako, geismas yra labai stiprus reikalas. Tada kas padaroma? Padaromas plaustas su tokia trobelė. Sulipa ten tos mergaitės, papuošta tą trobelę gėlėm ir atplaukia tas plaustas su tą trobelę prie to miško, jos išlipa ir šalia susikuria tokią stovyklą, netoli to. Tas rišai šringis, tėvas išeina į mišką, ten gal surinktų vaistažolių, surinktų šaknų, nes jie maitinas tik to, kas miškas duoda. Ir rišai šringis, žinai, jaunas jisai iš savo ašamo, ašamas tai reiškia bus kažkokia tai vieta atvira, porą trobelių ir jie gyvena. Pradėjo klajoti ir jisai užtiko tas mergelės. Ir jam pradėjo galvą sukti, sako, brangus išminčiai, kokie jūs gražus, brangus sadhu asketai. Iš kur toks grožis, garbanoti plaukai, kvapas, aromatas, dailios kūno formos, nes vyras juk neturi dailių formų, o moteris turi labai dailias formas. Nosis, viskas. Sako, kokia jūsų krūtinė iškili. Tai jos tik tais, jos suprato. Tai sako, aš jums pasiūliu, sako, einam pas mane į ašamą. Gerai, sako, tai jis pasiūlė šaknų, pasiūlė tų vaisių, ten pabuvo. Sako, ačiū tau, bet mes, sako, turim irgi savo svetingumą, jis biški kitoks, mes, sako, einam pas mus į stovyklavietę, mes, sako, tave irgi pagerbsim. Tai jos nuvedė, davė saldainių, o tas galvoja, kad čia vaisiai. Tokių saldainių davė, visokių ladų, barfių, ten dar kažką, tam pradėjo apglėbėšiuoti, žinai, energiją. Bučiuot, viskas. Grįžo, jie įsiskyrė, grįžo, tas tėvas žiūri, aukojimo ritualas neparuoštas, indai neišplauti, tas ten vaikšto, toks va, sako, kas čia vyksta? Sako, tu nepatikėsi, kokie išminčiai buvo atėję pas mus, kokie gražus. Pradėjo pasakot, psiovė bindakas, suprato, viskas aišku. Ir ten, sako, papasakoja, prie šitų, sako, čia yra rakšasai pasivertę, jie tave nori išvesti iš doros kelio. Jeigu ateis dar kartą, gink Dieve, neik į jokį kontaktą. Ką tai rodys? Ir ten aprašo psichologiją. Jeigu tu įsimyli, protas kas tampa, neramus. Tu pastoviai mastai, tau širdis pastoviai važinė. Tu nebegali ramiai medituoti, nes tu įsimylėjai, ką reiškia, geismas. Aistra pabūtų. Jos vėl atėjo. Sako, važiuojam į mūsų šalį, tau nereikės tų šaknų valgyti, tau nereikės šitų ritualų daryti, medituoti. Mes tave taip pamaloninsim, kad tu, sako, net nesisapnavęs. Tu, sako, net nepajusi, kaip laikas praeis. Moterų psichologija. Tokia buvo yra. Tai duota, dovana tokia, kad vyrą laikyti. Ir tam susisuko galvą, sako, tikrai, kam čia tu man meditacijų, visokios šaknų valgymai, visokie gypilimai, aš važiuoju su šitais išminčiais, mane pamalonins ir skaniai valgysim ir viską darysim. Ir jisai įlipa į tą plaukiančią trobelę ir jį nuplukdo. Ir ten rašo, kai tik įsilipo dar tik į tą trobelę ir jau jie plaukė link tos karalystės, Indra iš karto atsiuntė lietų. Įsivaizduoju, kokią turėjo dorybę sukaupęs tas vaikas. O jau kai jau nužengė, jau uždėjo koją iš trobelės ant tos žemės, tai ten iš karto į karalystę pradėjo palankų ženklai, viskas. Tai čia tik tais tą istoriją pasakoju, nes po to jisai atliko ritualą Dešarathai ir Dešaratha susilaukė Ramas. Būtent šitas vaikas atliko ritualą. Čia yra labai surišta. Tai ir kai jau tėvas pamatė, kas įvyko, bet karalius sako, prašau, sako, aš duodu savo dukrą Santą, Romapadą, bet sako, aš labai prašau, kai sužinos tavo tėvas. Ir, būkit geri, nepykit, neprakeikinėkit. Tiesiog. Sako,
Ir išaiškingis gerai. Ir po to ateina tėvas tą karalystę, visas kaip griaustinis. Ką jūs padarėt su mano sūnu? Ne tik, kad paėmėt, bet dar ištekinat. Ir jau viskas, Romapadas galvoja, šakis bus. Nes jau jeigu toks prakeiktų, tai iškart pildosi. Iškart. Atsiprašom, buvo tokia padėtis, buvo vienintelis šansas, kad sūnus ateitų į žemę, o kitaip nebuvo neįmanoma jį išvilioti tik tais per mergelės. Ir Vibindaka gerai sako, aš neprakeiksiu, bet pažiūrėjus sūnus sako, kai tu susilauksi vaikų, vaikai paaugs, grįžk atgal į mano ašrumą ir mes pratęsim toliau. Reiškia, išaiškingis gal, gerai, viskas bus. Ir tai va, tai ką reiškia geismo? Tai yra milijonai metų prieš, yra galingi išminčiai, tos energijos yra va tokios. Ir jeigu tu su savo vidiniu ravana nedirbsi, tai tu turėsi problemų. Arba tu nugyvensi toj savo šeimoje, bet tave vis tiek kankins. Ir man pagyvenusios moteris visos pasako, mes nežinom, kas tais vyrais daryti. Mes jau nebegalim jų aptarnauti, jau kūnas nebeleidžia, bet jie žiūri jaunas moteris. Taip, tokia yra realybė. Kodėl? Dėl to, kad visą gyvenimą nebuvo dirbta. Moteris be abejo, jinai irgi žiūri į jaunus vyrus. Netgi yra jau plinta tradicija, žinai, kai vyrai išeina, pasisamdo prostitutus, tos jaunus ir tenkinasi. Jau ir Delyje yra, aš skaičiau. Turtingos moteris samdosi jaunus vyrukus, kurios ten jos, kol vyro nėra, kol jisai skraido komandiruotėse su savo privačiu lėktuvu, jos pasimėgauja. Ir tą patį daro vyrai. Viskas daroma slapta, bet tai vyksta. Tai nereikia galvoti, kad amžius tau išspręs tą problemą. Neišspręstas problemas. Dėl to Šrila Prabhupada jau kai pamatė, kad ten jau visi viens su kitu, su kuo papuolė tenkinas, įsivedė tą principą. Tradiciniam vaišnavizme jis nėra įvestas, nes visi žino, kad jo nieks neseks. Bet tai babadžiai taip atsargiai tik pasako, kad darykit tai šeimoje. Ir su to dirbkit. Bet nieks nebekalba, kad tik dėl vaikų. Aš su guru pats tą temą kalbėjau. Sako, jeigu aš pasakyčiau, kad tik dėl vaikų, sako, nei vieno mokinio neturėčiau. Nieks neatsiniotų. Ir plus, jeigu tu duodi guru įžadą, tau iš karto eina reakcijos, nes tu pažeidai savo pažadą. Tai gausis, kad tu dar padarysi mokinį blogai. Tai sako, be neapsižemėtų. Ir va ten vidu jau jie kaip ten. Sako, aš žinau, kad visi daro tai. Bet kad su tuo dirbtų. Jeigu, sako, noriu pasižada dirbti, aš duosiu harinamą. Duosiu net ir dikšą. Jeigu, pasižada, kad man reikia jėgos iš dvasinio mokytojo, kad aš su to geismu dirbčiau, nes tu vienas negali su juo dirbti. Jo neįmanoma nugalėti. Nes jis eina iš daugelio praeitų inkarnacijų. Jis nėra vieno gyvenimo geismas. Kas yra geismas? Tai yra samskara. Ir tiek, kiek tu turėjai lytinių santykių, tame tarpe ir gyvūno formai turėjai, ir begalės. Ir su kiekvienu lytiniu santykiu tu patirdavai malonumą, tas malonumas yra užsaugotas. Ir kai tie malonumai pliusuojasi, pavyzdžiui, milijonas malonumų tampa, tu nebegali valdyti, jie tiesiog eina su milijoninė jėga. Pagavot? Tai yra daugelio gyvenimų. Ir dėl to ir sako, kad jeigu kažkas suvaldo šitą energiją, tai jam net pusdieviai lenkės, nes jie nesuvaldo. Jie nesuvaldo. Kai Bhishma, Bhishma buvo davęs įžadą nesiženint. Jam pusdieviai lenkės, nes jie visi žino, kad tai yra labai labai sunku. Ir tu negalvo, kad tu po 20 metų darbo su geismu tu jo neturėsi. Tu turėsi. Ir po 40 metų praktikos tu turėsi. Tai aš guru ir paklausiu, sakau, kada realiai pilnai išsivalo. Sako, vienas gyvenimas, antras gyvenimas, trečias, pilnoj skaistoj čia kalbama. Su prašant ir prašant malonės, valo, ten tiek yra jo daug. Tiek to ravanos daug yra vidai. Ir ateina gyvenimas, kada tu laisvas. Nebetampa. Bet tai nereiškia, aš dabar pabūsiu 11-10 metų. Ne. O jeigu tu šeimoje, tai iš vis tu esi tiek pripratęs prie tos lyties energijos, nereiklės, tu tiesiog pripratęs, nes energetika. To vieną išmestų 2 mėnesių, tu pradėtum jaus, kad tu neramus, nes tau nebegauni energijos. O jeigu tau sakytų metus laiko, tiesiog susprogtum.
O ką jau kalbėti apie visą gyvenimą gyventi. Čia yra, tada geismo energija, jinai yra labai galinga. Jeigu tu ją įveiki, tu įveiki viską. Visi po tavo kojų. Tu tiek jėgos gauni. Bet įveikimo ilgis yra labai, ir kaina, kurią sumokėti, yra beprotiška. Bet geismas dar tik tais pradžia yra anarthų. Antra anartha yra subtilus geismas. Subtilus geismas tai yra noras mistinių galių, noras šlovės. Tai ta yra dar sunkiau įveikti. Ten 3 gyvenimų neužtenka. Ir ko gero ir 20 neužtenka. Ir tik tą įveikęs tu tampi sida. Tai man mokytas bent pasakė, kad virš 90% netgi vienuolių yra neįveikę polinkio gauti šlovę pripažinimą. Ar virš 99. Tu tą įveiki, tu tampi sida. Sida tai yra viskas, tu gali į Goloką grįžti. Tai įsivaizduokit, kokią kelionę. Ravana tai irgi įkūnė geismą ir šlovę. Labai šlovės reikėjo. Valdžia. Tai yra grubi geismo forma ir yra subtili geismo forma. Tai yra tenkinkit mane, girkit mane, šlovinkit mane ir aš kitus valdysiu. Čia irgi yra geismas. Tai nusimato ilgą kelionę. Jūs sakau, vieną kartą guru sakau, tai ką sakau, mokinio kelionė ilga. Sakau, labai ilga. Bet tai pasakė, labai ilga. Ta prasme, ne vienas, ne 10 gyvenimų. Labai ilga. Kol išveda tave iš tų, labirintų ir yra tos įvairios geismo apraiškos, tu jau, pavyzdžiui, pažengsi, tau gali mistinės galės ateidinėti. Tau siūlyt gali pusdėvi mistinės galės. Aiškiaregystė tai pas visus atsidaro, kas su geismu padirbėjo. Tu natūraliai pradeda ateitį matyti. Tu pradedi šnekėti, nebevaldai, pasakai, žiūriu, blemba, įsipildė. Ateina žmonės, tu man čia patark, tu man pasakyk. Nes jeigu tu tą geismą apvalai, tavo paskaidrėjęs subtilus kūnas, o jame natūraliai įdėta yra šita galia. Tai yra matyti ateitį. Po to praeitus gyvenimus pradedi matyti, žmogų nuskaityti greit. Ir tu jau supranti, tau jau pradeda pasiekėjai kauptis. Šlovė, valdžia ir vėl geismas, vėl pradeda tave. Ir kur tik tu be pasisuksi, tave Maja vis pagauna. Tai tu turi žinot, kaip reiškiasi tas dalykas. Ir prašyti pastoviai malonės. Tai aš galvodavau, kodėl tie ačarijos ten rašo tokias posmus, ten geismo krokodilai mane kramto, galvoju, kas ten juos kramto, žinai. Bet kai pats eini giliau ir kai pamatai, kai tau atveria tos klodus praeitų gyvenimų, tu tikrai matai, kad tie krokodilai visi yra. Ir po 20 metų, ir po 30 metų. Jie yra. Aišku, jie jau taip stipriai nekanda, bet jie yra. Ne su 30 dantų, su 20 dantų, bet ir vieno danties užtenka, kad tave paimtų. Tai tada supranti, kodėl ačarijos tas maldas rašo, jie mums rašo tas maldas. Nes jie žino, kad po daug gyvenimo praktikos dar tai bus. Ir tas Ravana viduje, jisai sėdės. Gerai, vieną galvą nukirsi Ravanos, kitą išdygs. Žinot, kaip kovojo Rama. Vieną kirdavo, kitą išdygdavo. Tai tu vieną geismo formą nugalėsi, kitą geismo formą išlys. Pavyzdžiui, netgi valgyt skanų maistą, saldumynus, tai yra pilnas geismas. Tenkintis maistelį, toks skonis, tai yra geismas. Ir dažniausiai tai daro tie, kurie neturi santykių malonių su priešinga lytim. Tada vyksta per maistą. Arba per daiktus visokius, toks telefonas, per drabužius, per visur mes tą geismą, čia ne taip paprasta. Tai vidinis Ravana. Tai aš asmeniškai skaitau ir taip savo tokius mintis, tokias savo brėžiu. Tai tom ir pabaigsiu. Kovokim su savo vidiniu Ravana, negalvokim, kad čia viskas labai greitai čiaukšt, paukšt ir mes Golokai. Yra labai didelis kelias laukia. Bet jeigu, paskutinė mintis, jeigu tu turi gerą bendriją, tai yra gerus draugus ir gerus patarėjus, tu praeisi šitą. Čia irgi, kaip Rama. Jam buvo didelė bėda, bet jis turėjo daug gerų draugų ir turėjo gerus patarėjus. Vienas iš patarėjų buvo jo mokytojas Vasištka. Ir su navigavimu geru ir su gerais bendražygiais tu praeisi tą kelią. Taip ir bhakti jogai. Reikia turėti draugų bhaktų
ir turėti patarėjų. Nebūtinai tai turi būti vien tik guru, gali būti ir vyresni, bet kas tau gerai sunaviguoja. Ir tada tu praeisi, bet jeigu tu nuimsi draugus ir patarėjus, tu nepraeisi. Netgi Svami Rama, Himalajų, gyvenimas su Himalajų mokytais, prisimenu, kai skaičiau, jis pasakė, sako, gyvenimas po gyvenimo, tu esi naviguojamas, bet sako, kad sėkmę pasiektum, turi būti mokytojas ir turi būti gera bendrija, bendraminčiai, kurie gyvena tuo pačiu tikslu, eina į tą pačią kryptimį ir kurie vienodą nuotaiką palaiko. Nes mes tarp ir bhaktų bendruomenių irgi galim pamatyti, yra visokių bhaktų. Vieni nori rimčiau praktikuoti, kiti nori, šiaip pulsą palaikyti, treti, be nepaplepėti, gandus panešioti, ketvirti, dar kažką. Tu su kokiais susidėsi, toksai patapsi. Tai reikia eiti prie tų, kurie taip daugiau, taip ir verslė, ne, irgi yra sėkmingi verslininkai. Yra bambekliai, kuriems viskas blogai, yra sukčiai, jie irgi verslininkai, bet jie yra sukčiai. Su kuriais susidėsi, toksai patapsi. Ir profesijoje netgi tas pats. Tai labai yra svarbu prie teisingos bendrijos prisišliet ir turėti savo patarėjus, savo šikšagūrų, kurie tave... Nes draugai ne visą laiką gerai patars, bet vyresniai tave sunaviguos. Ir tada išeisi iš to. Ravaną nukausi. Nes Vasišta Ramai davė visus, Višvamitra davė visus ginklus Ramai. Ir tik dėka to, kad Višvamitra davė, jisai nugalėjo nukauti Ravaną. Taip ir guru ir sadų duoda visus ginklus. Tai yra mūsų ginklai, kas yra? Mantros. Mantros tai yra ginklai. Tu su jais gali nukauti belę kokią nartą, bet tu turi juos naudoti. Jeigu tu pamiršti, kas antrą dieną panaudotų savo ginklus, tai, kas? Ravana auga kasdieną. Reikia kasdieną jam ūgį jo mažinti. Gerai, Širama Čandra Kydžia, Sitaram Lakšmana Hanuman Kydžia. Gal bus koks vienas klausimėlis dar.